Miesto dienas užbaigė neįlinis renginys. Dramos teatre buvo pristatyta Laimio Vilkončiaus operos baleto Paukštė premjera. Meno mokyklos moksleivių atliktas tokio žanro kūrinys retas svečias Marijampolės scenose. Todėl buvo iššūkis rengėjams, o žiūrovams didžiulė dovana. Sekmadienio pavakarę į dramos teatrą besirenkančius pasitiko Marijampolės meno mokyklos dailės programų mokinių darbų paroda Paukštė. Tai buvo įžanga į ypatingą miesto dienas užbaigusį renginį Laimio Vilkončiaus operą baletą Paukštė. Šis spektaklis Švento Jurgio meno sezono dalis, anot idėjos autoriaus, įgyvendinta norint visuomeniai parodyti jaunuosius atlikėjus, jų sugebėjimus ir talentus. Tikrai labai norisi tuos vaikus aktyvinti, pažadinti jų norą ir muzikuoti. Visą tai padaryti nutarta dar nebandytų būdum. Marijampolės meno mokyklai ir dramos teatrui Edmundas Seilius pasiūlė paruošti operą baletą. Tokio žanro kūriniai Marijampolės scenose tikrai reti, o ypač atliekami vaikų. Visiems čia yra viskas nauja. Visiems. Ir ne tik vaikam. Bet ir suaugusiem. Tai tas miuziklo statymas toksai, sakyčiau, dabar jau ganėtinai tikrai geroji kokybėje, tai aš manau ganėtinai nauja ir jiem tai, aš nežinau, kiek jiem tai patiko darbas su tuo, bet yra, kada tu pamatai visą tą padarytą darbą, šiandien aš buvau generaliniai, dar kartą žiūrėjau, dar kartą bėgiojau ir te padarinėjau, kur ten kas kaip, gražu. Opera baletas Paukštė – muzikinis spektaklis apie laimę, jos paieškas, šviesą ir tamsą. Spektaklio atlikėjai, meno mokyklos pirmų antrų klasių choras, chorinio dainavimo dalyko jaunių choras, choreografijos skyriaus septintos klasės šokėjai. Jeigu mes norime kultūrą pajudinti mieste, mūsų regione, mes turime pradėti nuo muzikos, nuo meno mokyklo. Tai yra pirmieji žydiniai, iš kurių užauga po to tie žmonės, kuriems tas menas yra įdomu, kurie jį supranta, kurie patys jis yra jo ragavę. Tai jeigu mes norim, kad mūsų kultūra, kaip sakyt, ta tikroji kultūra gyvuotų, turi būti būtinai gyvos meno mokyklos. Prie to ir nori prisidėti operos solistas, rengdamas tokius projektus ir kartelę kultūriniams renginiams keldamas vis aukščiau. Tuo pačiu besidžiaugdamas sulaukiamų palaikymų ir paties kompozitoriaus Laimio Vilkončiaus ir kitų prie spektaklio prisidėjusių. Meno vadovės Daivos Žardeckienės, režisierės Mildos Mažėtytės, choreografės Dainos Misiukevičienės, dramos teatro kolektyvo ir kitų, kurie ir padėjo šią kartelę užkelti taip aukštai. Žinokit, labai daug širdies įdėta. Aš manau, kad visi turės, tikrai galės tą įvertinti ir pamatyti, kad tikrai yra prasminga, gražiai padaryta. Ir aš tikrai labai jas didžiuojusiu visais mokytojais, kurie, aš suvaizduoju, kiek reikėjo kantrybės įdėti ir energijos, nes teatras yra krūvinas darbas. Čia ne vienos danelis išmokimas, tai viską reikia sujungti į prasmę, į scenovaizdį. Tai yra sudėtinga, bet mane šiandien aš tikrai laikau patenkintas. Labai patenkintas, aš labai laimingas.